Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Galingas pasiūlymas dar didesniems laimikiams. Deeper Chir plus 2 sonaras plus dovanos. Kiekis ribotas. Kaip atsitiko toks atsitikimas man su tuo sykų, kad pačią šalčiausią dieną teko rengtis triukė lauk ir pučiant 15-20 metrų per sekundę prie, nežinau kiek ten, argi minus 10, man atrodo, buvo tą dieną ar minus 12, ten gaudyti tą nesėkmingai užsiskersavusi syką, nes kelių kabliukų sistema turi savo ir privalumų, bet turi ir savo trūkumų, kad jisai besisukdamas būna užsikabino už kito kabliuko. Didelis sykas, nes mažiukas tokiai pasisuka, tai tarpas yra, neužsikabino didelis. Užsikabino dar kažkur antras kablys ir jisai man dar plus skersas link eketės judėjo. Tai aš jį ten grabinėjau, rakinėjau, nes norėjo imti kažkokią tai eiti bėgti pas žvejus prašyti kablio, nes mes nusprendėm su Algiu nenaudoti kablių, nes šiek kažkaip tai nehumaniškai atrodo ir negražu. Na, bet čia kiekvienas minis reikalas. Ir tai žuviai suteikti, o, turėjau kibimą šansą. Tai galvau, paimsiu ją plikom rankom, kaip sakoma. Tai grežiam antrą eketę. Na, Algis grežė, aš tai būčiau grežęs gal, kad jos susijungtų, bet Algis išėjo kažkodėl. Tai taip galvau, ai, nu, vis tiek kaip nors paimsiu. Ir jau vienu metu
kaip ir beveik ir buvau prigriebęs, nes taip neapėmiau. Nu, tai įsivaizduokit, jeigu taip neapėmiau, mano ranka nemaža, nu, tai čia, nu, tai turėjo būti porą virš kilogramų tikrai žuvis. Na ir jinai pabėgo, žodžiu, nušalau rankas, nes sulėdijusios jos buvo. Ir netaip geras sukibimas. Ir atsikabina žuvis. Nu ir aš tada jau griežtai nusprendžiau, kad jau ko, kas, bet sąskaitą tai tikrai suvesiu susiko šioje išvykoje. Ir kad ir koks oras bebūtų, aš pagausiu vis tiek normalų, nemažą, didelį syką. Na ir galvojau, kad jau rytoj tai aš su juo atsiskaitysiu, bet Saulius pasiūlė bičiulis, su kuria čia atvykome važiuoti į kitą ežerą, gaudyti palijų. Žinojom, kad ten nėra labai kažkokių tai gal stambių egzempliorių, bet pažiūrėjus į orą, kad nuo minus naktį rodė 16 šoks į plus 3 temperatūrą ir lietus, tai galvojau, sykam duosiu palisėt, nes vis tiek šiaurinė, kažkaip į šiaurę važiavau, tikėjausi gauti tos tikros žiemos, kur minusas gražus, va kaip minus 12, 16, o plus 3, nu tai 20 laipsnių praktiškai šuolis temperatūros, na, kas žvėjai, tai žino, kad tai nieko gero nežada. Dėl to pasirinkome ežeriuką, kur daug nedidelių palijų, bet kad būtų kibimų, linksmiau būtų, nes, nu, susiko, tai vargu, vau, ar būtų ten gerai mums pasibaigė tą dieną. Tai išlėkėm palijų žvėjoti, na, prisirišome įvairių sistemėlių, tiek su muselėm, lempelėm, blizgutėm, nu, bei pasijungėme visą aparatūrą, kiek įmanoma, nes išgrėžus eketės ir yra palijų gaudymo keli būdai. Tai pirmiausia susirasti, kur jos vaikščioja. Na, tai Saulius žinojo taškus ir ten nuėjo iškart įsigrėžė eketės, susistatė pameškerytę su bičiuliais kitais ir laukė kibimų. Aš pasirinkau kitą žvybos būdą, pasiėmiau Garmino LiveScope žeminį variantą, bet čia yra didelis minusas, kad su 34 davikliu, 32 daviklis LiveScope Garmin telpa į 15 diametro skylę, o 34 į 18. Dėl to ledas čia pakankamai storas, nu ir ta 18 tikrai yra ką išgręžti, nes jisai dvigubas dar plius. Ir, na, viena drėlė, 30 max, gal 20 net skilių, tik tais patempė vienas akumuliatorius, vieno suktuko. Tai, na, reikia nemažai tikrai, norint vien tik tais 18 gręžti, tai reikia nemažai turėti ir tų akumuliatorių, ir galingo suktuko, ir plus nešiotis visą tą aparatūrą, tai, na, tu toks nesi labai judrus, tokį žuklį. Tai mes tokią taktiką sugalvojom, kad labai, kuri iš tikrųjų labai gera, kad vieną skylį išgrįžėm, pasistatu 35 metrus, taip pasuku, tada arba algis, arba kitų bičiuliai, sakau, už 20 metrų matau du taikinius. Atsimatuojam su 15, plius minus ten. Prum, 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 prum. Kali, jeigu tai pasukus, matai, kad jų pasisklaidusių tų palių yra, tada su 15 diametru daug greičiau viską pragrėžė skiliu, leidė ir tokiu būdu rinkom. Nes šiaip palija buvo neaktyvi ir tas pasyvus gaudimas, kaip sakiau, yra du būdai. Arba tu sėdi ir lauki, kol jinai užsuka, jeigu žinai jų migracijos takus. Ir jinai prasuka, sukimba ir vėl nuplaukia, vėl prasuka. Tai čia, kai jinai aktyvi ir plaukia ir sukinėjasi ir taip ieško maisto. Tai tas žvybos būdas toksai pasyvus buvo visiškai neefektyvus, o daug efektyvesnis ieškant su Panoptik su Garmino. Ir kai randi, tada kiši diperį ir gaudai. Ir tu matai, jau prieidinėja tam tikram aukštėje, kur jinai plaukia, tada prikelinėjai. Tokiu būdu kombinuotas gaudimas davė bent jau kažkokių rezultatų, nes, sakau, prie tokios temperatūrų kaitos 20 laipsnių, tokio šuolio slėgio, didelio kritimo labai. Tai labai kažkokių tokių gerų rezultatų ir nesitikėjome, bet vis tiek pagavome apie 20, ten 30, nežinau, kiek tų palyčių.
nedidelės jos, bet laukinės jos, ten Kalnų ežeras laukinis. Ten net ne ežeras, upė, upės užtvanka, nežinau, taip ir galo neįsiaiškinau, kas ten per tvarinys, ar ten užtvanka, ar tiesiog ekosistema ta visa yra tokia truputėlį, kad ten teka upė, ežeriukas, vėl upė ir, na, kaip ir srovėtam ežeriukė juntama truputėlį. Tai vat, ir vėgelytės, neduok dieve, tos varlės, varlegėviai ir tos kimba jų ten labai daug yra ir jos, bent jau man asmeniškai, tai aš nelabai jų mėgstu, tai nes nervindavo, kai užkipdavo. Nu, kiti jas mėgsta žvejoti būna ir specialiai net važiuoja gaudyti vėgelių. Na, tai man šitas žuklė tikrai netinka ir nepatinka, tai aš jų ir vengdavau, taip kad maslas tengdavausi sukelti nuo dugno kuo aukščiau, kad neprisistatytų jo didinybė vėgelė. Paskalbė lietus normaliai, nes lijo dar plus visą dieną, vėjas buvo 20 virš metrų, kai nutirpdė sniegą ir užpylė vandeniu ledą, tai įsivaizduokit, toks vėjas buvo, mano kainit, kai net tave pučia ir tučiuožė, nieko negali padaryti. Nu, tai toks ekstremalus buvo žvyba, ekstremali ir pagal pažiūrėjome į telefonus, kiek nuėjome, tai nuėjome 10 km, įsivaizduokit, su 10 km per tokį ledą slidų su tais graštais, tais grįžimais, 18 skylė, ledas pusę metro, tai jaučiausi taip gerokai pasportavęs ir neatsimenu, kad būčiau tiek daug išgręžęs ekečių, gaudant palijas, nu tai tokia net šešerių žuklė priminė tokio, nu jeigu būtų su 15 vien grįžimas, tai diametrų tai dar netai baisu, bet žinokit, 18 yra ką veikti. Taip,
praėjus tai dienelį matėm prognozės, kad, na, nesiseka man šiais metais, nežinau, su tom prognozėm. Blemba. Pliusas. Ir kitą dieną, ir dar kitą dieną, plius 2, plius 3, net iki plius 5. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Didelis vėjas, plus 5 laipsnį. Tai išsiskyrė mūsų nuomonės dėl rydienos. Aš kaip ir sakiau, susiku, reik suvesti sąskaitas. Ir aš norėjau syką gaudyti. Kiti bičiuliai išvažiavo ešerių, lydekų. Tik į prašvitus atvykome, nu kaip prašvitus, bent jau galvojom, kad atvyksime prašvitus, nu bet atvykome jau su šviesa. Tik įleidus iškart kebimai ir pradžia, kas man tokį atkreipė dėmesį, kad tik iš ryto griebdavo labiau su musele kabliukus, o jau įsidienojus, jeigu mes pradėdavom, tarkim, apie 8 valandą, tai jau 10 jau muselė išsijungdavo ir paprastas kabliukas su fosforo arba UV taškeliu nedideliu, arba tiesiog paprastas kabliukas ir kelios musės arba pinkai lervos. Tai ir ta seliavinė sistema tada jau įsijungdavo geriau. Topas blizgutė, dar mėlyna blizgutė. Nes aš vieną daviau ir Vaidui, ir jam visai gerai sekasi. Ir vieno Elgiui negalvojau, kad šita blizgutė tokia bus staifiliotų žuvis pritrauktų. Tai būčiau tikrai nedavęs blizgučių, visą savo pasilikęs, aišku. O jokauju, negali žinot žmogus. Tai va. Va yra, numeris vienas paprasta, tokia blizgutė, melsva. O, pas tave truputėlį kitokia nei pas Vaidą. Bet esmė ta, kad su melsvu, sidabras su melsvu. Kokia graži silkė.
sistemą susirišau. Nauja. Reikia eksperimentuoti. Šiaip dedu vieną va, musės lervą, kad nesusisuktų pavadėlis. Nes, kaip žinia, musės lerva tai kaip propeleris koks išeina. Ir čia ploni valai, nes sistema selevinė, taip nenori susukti. Ir šį kartą nusprendžiau dvi blizgutės užsikabinti, kad du būtų atakos taškai. Tiek prikeltą imtų, nes pastebėjau, kad arčiau blizgės visi kibimai būna. Taip, kad dabar pas mane dvi blizgutės. Ir manau, kad aš šiandieną būsiu lyderis. Duok dėlį, jokauju. Iš tikrųjų įdomu, ar tai pasitvirtins ar nepasitvirtins. Dviejų blizgučių sistema. Kol kas pasikeičiau, tik įleidau. Ir 5 minučių bėgė, vieną ištraukiau sika. Ir kas man džiugu, kad atsirado didesnis susidomėjimas mano pačia sistema. Ne vienas ir ne du jau prisikėlė per trumpą laiką pasidomėti, pavostyti ir kažką ten nuveikti. Turėjau du kibimus, iš vieno jų realizavau ir manau, kad va, matau prikilinėja dar vienas. Va, tokia sistemėlė, čia selevinė iš tikrųjų sistema, yra, jeigu ryšitės namie, tai rekomenduočiau neimti selevinės sistemas, o ryštis iš storesnio valo, mažiau pinasi ir čia yra skirta po vieną musės uodo truklio lervą dėti selevai, dėl to jinai būna ir susisuka nuo musės lervų, jeigu porą uždėdot, nes kai išeina kaip propeleriukas, tikrai aš dėčiau už pagrindinį 18, Šiaip tai net nebijočiau, 20-22 galima drąsiai, manau, čia rišti. O pavadėlius galima daryti kaip ir čia. Atvedimas storesnis, čia plonesnis, bet labai nenusiploninkit. Na, nes kaip ir minėjau, kad gražiau masalas sklestų, nereikia čia to plono valo, storas valas stabdo masalas sklendimą, padavimas mažiau pinasi ir mažiau problemų. Ir šiaip, jeigu geras tykas įsikabina, tai ar palyje. Tai bent neprarasite sistemos, nes pradžioje tai mums nelabai čia su Algiu sekėsi, vis tai nutrūksta, tai pabėga, taip niekaip negalėdavom ištrauktos didelės žuvies, kažkas buvo iškirėta, bet o tačiau, matau, echolote kilnojasi stambios žuvys, nu niekaip nereaguoja, priplaukia, nuplaukia ir domisi, priplaukia, reiškia, aktyvi, jinai domisi, jeigu jinai nesidomėtų, būtų prie dugno, ten nosi sukišusi kažkur ir nesidomėtų tavo siūlumą sistemą, bet ne, jinai 2-3 metrus prisikelia prie vieno kabliuko priplaukia, prie antro, prie trečio domisi, nu tai reikėjo kažkokių tai vaistų, taip vadinama, ieškoti, ką čia pasiūlyti jom, kad jos užkiptų.
išsitraukiu paprastą meškerėlę, užsidėjau avižą juodą, pasirišau už tos avižos kabliuką. Ne, antrą avižą irgi prisirišau. Ir ką. Pirmas leidimas. Čpum. Kova. Ir išvairuoju savo užsibrėžtą tikslą. Kokį 1,5 kilogramo gražų syką. Laimė, aišku, begalinė. Tikslas pasiektas. Didelis sykas pagautas. Antras įleidimas. Paukšt. Antra žuvis. Na, galvoju, čia aš jūs ir suradau vaistų. Čia aš jūs ir dabar palopsiu. Mhm. Viskas. Tie du ir buvo pagauti su šita sistemėlė. Viena keliavo vėl atgal į dėžę. Nes daugiau nei vieno kibimo negavau ir gaudžiau klasikinį iš daugiau kabliukų seliavinė sistema, kurie dar šiek tiek domėdavosi žuvis. Ir dėl ko aš žinau, kad ta veiksmingesnė blizgė negu, pavyzdžiui, kitos spalvos, dėl to, kad va štai, mes išsigrėžę su Olgiu esam, nu kiek va, 1, 2, 3, 4, 5 metrų atstumu ir matau aš ant echoloto abi sistemas ir vieną ir kitą ir matau, kaip kai tik Algis susisuka savo išsitraukę, prie mano priplaukė irgi domisi, pakelėsi žuvis nuo dugno. Kai tik jisai leidžia, apsisuka visos žuvis ir į tenais. Pas šliaužė mano tik kitos žuvis prie dugno, nei viena neprisikelė, nesidomi arba labai vangi. Nu nėra taip, kad visiškai, bet kokie 70% geriau tikrai kildavo prie tos blizgutės. Nu, nes kabliukai vienodi, taškiukai vienodi, viskas vienoda yra, meškerės net vienodos yra, valai vienodi, tik tais blizgutės skiriasi. Tai čia tikrai patikrinom šitą variantą ir daviau Vaidui, irgi nelabai kibo žuvis, daviau Vaidui mėlyną ir jis pradėjo traukti žuvį. Ir palijos jam gražiai užkipdavo, ir sykai gražos užkipdavo. Na, žodžiu, reikėjo labai eksperimentuoti. Kai neaktyvi žuvis, kabliukų sistema, jas kažkaip tai paviliodavo. Jeigu užsidėti vieną kablį, kaip ten klasikinė, ar svarelis, ten slankiantis, ar nieko, ten su svareliu visai nulis sveikų. Nes padaužant į dugną, tokia yra sistema gaudint, padaužai dugną, keli ir vejas. Aha, labą dieną vejas. Bandėm, čia 3 dienas daužėm, skilių primušėm čia visą dugną. Nieko jie nesivelnio, šį kartą nesivyja. Ir reaguodavo tik į pakeltą 2 metrus. Ir va taip virpinant visą tą sistemą ir beriant musės lervas į akitį, kai jos leidžiasi, tą sistemą leidi kartu, tai tada pasikelia ir ten kažkas dar įvyksta. Musė vieną ryšom, kitą musės ryšom, blizgės keitaliojom, žinokit, patikėkim, kokie 20 sistemų pakeičiau ir atrodo, jau randi vieną, du ištraukė. Čia nežinau, man priminė labiau spiningavimą, kai paėmi gumą, o, vienas, antras. Nieko. Pakeiti gumą vėl, viens, antras. Tai čia panašiai, pakeiti sistemą, nu bet ant ledo kitaliotas sistemas ir raišėtis yra reikalų. Va, tai tų sistemėlių reikia namie pasiruošti ne vieną, ne dvi. Palynės su lemputėm, tiek sykinės su blizgutėm, aišku. Aš jau buvau išruoštas, blizgutės tokios. Va. Tokio šia viskas yra seliavai, yra daryta daug maž šitą dėžutę. Yra ir sykinės, su lemputė, be lemputės. Į lemputę, vat nedidelį, jeigu pakabini virš meškirės. Syka gal šiek, nei sykas, nei jisai baidosi per daug, nei jį vilioja. Jeigu tik įsikus nusitaikęs, tai tik maišosi. Bet čia tu pamatai ant echoloto, kad štai varo kažkokia žuvis. Tai dažniausiai palyje reikia prisukį ir visada galą į musę prie lemputės. Artimiausia. Labai retai, kada ten žemiau kažkur jinai nusitaikiusi žiebė. Dažniausiai prie lemputės arba žemiau blizgutės. Į vidurį ne vienas gal neištraukim reiškis. Palėjai reikia, kad kažkas blizgėtų šalia. Tai tokių palyčių pagavom irgi. Monstrai neužkibo. Bet vėlgi, čia įprasta temperatūra yra daug minusų, aukštas slėgis. O šį kartą gavome lietuvišką žiemą. Išvažiavau. Iš Pliurzės atvažiavau į Pliurzę.
geresnis. Bet toks įvokas tuomet šitai. Dar paleisti. Algirdai, taip apgovė. Taigi, rezumuojant, džiaugiuosi, kad pasiėmiau daug turėjau sistemų su įvairiausiais trumpesniais, ilgesniais pavadėliais, įvairiom blizgutėm. Tai gelbėjo mūsų visą žvejybą, nes kaitaliojant sistemas ar išprovokuodom žuvį. Labai džiaugiuosi, kad turėjome echolotus, ypatingai kai būna sujudimas, sukilimas. Tu matai, kada pradeda vaikščioti žuvės ne vien šliaužiant prie dugno, bet jinai sukyla iš 17 į 12, 8 metrus, prasideda plaukiojimai ir tu kaip pamatai tokį jau sukrutimą, tai žino, kad jinai aktyvi, jinai maitinasi, kažko ieško. Ir tada prikelinėjai sistemą, siūlai kiši prie nosį, prikeli nuleidi ir tu matai, jeigu priplaukia, apsisuka viena, antra, trečia, reiškia, kas blogai, kažkas netinka, tada prasideda keitimas. Masalų, kabliukų, muselių, blizgelių, lėčiau, aktyviau, nu žodžiu, kažką pradėti daryti ir tas būna pusvalandukas, bum, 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 pakimba, po to vėl sėdi, medituoji, galvoji, ką čia joms pasiūlyti. Tai tikrai, echolotas, daug sistemų, įvairių meškeryčių, tiek jaunesniai sistemai. Palijai sistemėlių, nes gražių palijų yra čia šiaurėje. Na ir lempučių, blizgučių ir muselių. Noriu padėkoti kolektyvui, kuris su mumis važiavo tiek Sauliui, Zenonui, Vaidui, Dariui, Algiui už kameros. Na ir tam dideliam sykui, kuris užkibo. O šiandien tiek. Visus kviečiu važiuoti į Šiaurės Švediją. Ačiū Krakenam kompanijai, kuris organizavo šitą kelionę. Ir sakau, iki pasimatymo tikrai dar Šiaurės Švedijoje, nes aš čia grįšiu. O dabar sudė, susitiksime po savaitės, to pačiu metu. Iki. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakenam Travel. Sveiki, gerbiamieji žvejai ir laivybos mylėtojai. Jau garuoja iš mano burnos, garai reiškia pakankamai vėsų lauke. Šiandien minutėlį aš išvogiau iš darbelių Laimoną, mūsų serviso vadą, ir norėjau porą žodžių paklausti apie praėjusį sezoną, pasibaigusį ir artėjančią sąstingio laiką, išskyrus, aišku, lašišautojus jūroje. Šiemet ar daug atvažiavo laivų į laivyną, kurie buvo po kokių incidentų apdaužyti arba iš Amerikos dėvėti, ar papuldavo tokių su tokiu gan dideliu pažeidimo ratu, kad reikėtų ir dugną patvarkyti, ir variklį? Ne, dažniausiai tik tai smulkus pažeidimai būna. Įdomu, kiek tie smulkus pažeidimai turi pasekmės žiemą, jeigu plastikinis kateris ir jeigu aliumininis kateris. Nes aš kaip įsivaizduoju, plastikiniam kateriui nėra gerai, jeigu pažeidimas netvarkomas, tai drėgmė siurbėsi, žiema šala, pelėsis, grybelis ir tenais jau pakankamai pasekmės gali būti pačiam plastikui. Nu, taip, teisingai. Jeigu gilus pažeidimas, tai tas vanduo pakliuvę žiemą gali sudraskyti laivą ir tokiu būdu reiks dar daugiau įkišti, investuoti pinigų, kad suremontuot. O su aliuminiu yra visai kitos problemos, mažiau jų. Iš tikrųjų, aliuminis labai teoriškai imponuoja, todėl kad jisai yra, nėra toksai giliai šaknimis įsiskverbinėjo tie pažeidimai, kurie būna plastikinėse kateriuose. Ir žvejams, kurie mėgsta labai aktyviai žvejoti, plaukti ant kranto, užplaukti kokį pagalį, kokį žvyrą savo sudėtingose vietose arba gražiose vietelėse nuleidinėti į vandenį. Tai aliumininis kateris yra, nu, šiek tiek saugesnis dėl dugno, dėl pažeidimo, matyt, kad
ilgam laikui. Nu, tai teisingai, aliuminis yra praktiškesnis. Ir upė gali drąsiau plaukti. Dabar apie variklius. Kaip po vasaros varikliai? Ką dažniausiai žmonės, pavadinkim, apgadina, į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Gal impeleriai, aušinimas ar pakankamai gerai vyksta, apsukasima? Kokių defektų atrandate, dėl ko jų variklis, nedėlis variklis, pradeda netraukti? Kas paprastai būna žmogui paprastam? Nu, dėl variklio nežinau, bet daugiau reikia gal reduktorių patikrinti po sezono, nes jeigu jame prisivinėjo valo arba buvo smūgis, jį pakliūna tepalą vanduo, pradeda viduje rūdyti. Ir čia yra didžiausia bėda, kad dar pusę metų stovės laivas ir viskas ten surūdys. Tai geriausia sezono gale pakeisti reduktorių tepalą. Tai matyt, kad tipinis dalykas, profilaktika, tepalų keitimas, atvežti, užvežti, prasukti, patikrinti, užkonservuoti yra be galo svarbu. Ir geriau tai palikti gal rudeniui, ne pavasarį. Be abejo. Tiesa, apie pavasarį. Gerai. Laivo dugno padengimas antifulingo. Kada jį reikėtų daryti ir kiek jis apsaugo, kiek dažnai tą reikia daryti? Antifulingas. Teisingai. Tai rudenį, kai gaunate, jau išėmėt laivą, jau matot purviną laivą, jį reikia būtinai nuvalyti. Net ir tą seną antipulingą, net ir seną žolės, ten kriauklės, viską. O pavasarį prieš nuleidimą į vandenį, 2-3 dienom, prieš tai reikia padaryti antipulingą ir kišti vandenį. Negalima padaryti iš rudens tos procedūros. Nes jis džiūna ir po to netlieka savo funkcijos, taip. Kad tą apaugimą kriauklėmis žolėmis, plaukdamas ir trindamas į vandenį, nueina ir dugnas visą laiką išlieka saugus ir švarus ir netgi apsaugo šiek tiek nuo smulkių susibraižimų. Tai ačiū tau, kad radai sekundėlę savo aktyviuose darbuose, dabar tų laivų daugėja ir šiek tiek papasakai apie pagrindinės ypatybės, apie laivo korpusus ir variklius. Ir kviečiu visus atvykti į vietą. Mūsų telefonai skamba, žmonės eina ir tik čia jūs galite tiksliai, kvalifikuotai ir vienareikšmiškai gauti atsakymą į jums rūpimus techninius klausimus. Bendraukite, konsultuokitės ir rūpinkite savo laiveliais. Smagaus plaukėjimo ir kitų kartų. Iki. Okay. Ačiū. Sveiki, gerbiamieji žvejai ir laivybos mylėtojai. Esame nuostabiame Lietuvos kampelyje, Rusnėje, Lietuvos Venecijoje, kur pilna upių, upelių. Ir esame naujame, gražiame objekte. Aš labai džiaugiuosi visada, kai tokie atsiranda, tai yra uostelis. Ir kalbiname Remigijų, šio uostelio dabartinį valdytoją. Ir noriu tavęs paklausti, kiek laivų galbūt galėtų talpinti šitas uostelis maždaug? Jo, preliminariais duomenimis mes galim talpinti iki 30 katerių mažųjų laivų lengvai, o jeigu pasispaudus galima ir 35 iki 40 laivų sutalpinti. Nors iš tikrųjų iš pažiūros žiūrint, tai man atrodo, kad čia tikrai daug daugiau galėtų būti, galbūt ateityje, jeigu plėtra tokia būtų reikalinga, jo, aktuali. Bet norėtum klientam suteikti komfortą, kad nebūtų labai čia suvaržytos vietos. Jo, slipai yra kas antras išimtas, kol kas neturim tiek klientų, kadangi tik tais įgavom teisę valdyti šitą prieplauką praeitų metų birželio mėnesį. Taip kad tikimės, kad kitą sezoną turėsime klientų daugiau ir pagal poreikį žiūrėsime, arba padidinsim vietą, arba paliksim tiek, kiek yra. Dar kartą apibūdinant vietą, kurioje mes esam, tai mes esame prie Pakalnės upės, teisingai? Taip, mes esame Rusnės miestelyje. Ir šita upė nuo šitos vietos, pataisyk, jeigu aš neteisus, mes galime patekti tiesiai į Kuršių marias.
Taip, jeigu išplauksime iš šitos prieplaukos, po dešinę, tai yra žemyn, galim išplaukti į Kuršių marės, o jeigu į kairę pusę, galim nuplaukti tiesiai į Nemuną. O žemyn o į Atmatą. Kiek maždaug kilometrų atstumo yra iki Kuršių marių nuo čia? Iki Kuršių marių yra apie 4 km atstumas, pakankamai jis yra neilgas. Bet nuostabiomis vaizdingomis apylinkėmis. Tenais aš mačiau gražių labai posūkių, naujų sodybų ir tikrai tas nedidelis kelias yra vertingas praplaukti ir laikyti laivelį šiame jaukiame ir gražiame pajūrio uoste. Tenais, kaip matau, jūs turite jūsų pagrindinį pastatą administracinį. Taip. Ir lygtai tenais iš apačios keletą galimų elingų. Turime du elingus. Tiesa, šiemet dar jos mes, ta prasme, niekas ten nelaikė jokių laivų, bet kito sezono pradžioje jau turime du klientus, kurie yra užsirezervavę tas vietas. Ir mes, matyt, sėkmingai leisime juos tam, kad laikytų tuos elingus į savo kateriukus. Ir šitam pačiam uostelyje gylio mes turime tikrai daug, aš kiek žinau, kad čia 2,5 ir net daugiau metro gylio, taip kad saugiai, tyliai, jaukioje vietoje galima laikyti savo laivelius. Gylio tikrai čia pakankamai yra. Vienintelė bėda yra išplaukimas per Rusnaitės upę į Kuršių marias. Bet savivaldybė, Šilutės rajono savivaldybė deda visas pastangas, kad nukelti su saugomomis teritorijomis rezervato ribas. Ir matyt, kitų metų pradžioje išvalysime Rusnaitės upę, kur bus laisvas praplaukimas į Kuršių marias. Nebeliks jokių kliučių praplaukti jokio dydžio kateriams. Tai taip smagu, kad mes labai trumpu atstumu galime pasiekti Kuršių marias. Nereikia mums judėti aplinkui, tiesiai per Pakalnės upę, Rusnaitės upę, tiesiai mes atsidurėm Kuršių mariose ir iš ten laisvos kelias į Nidą. Taigi tikrai, Remigijau, akis džiaugiasi matydamos naują objektą, naują gražų uostelį, laivybos srityje, laivų pasaulyje. Tokioj įstabioj vietoj su nuostabiausiom gražiom tradicijom. Taigi ačiū Jums už Jūsų iniciatyvą, už Jūsų entuziazmą ir linkiu Jums didžiausias sėkmės, o su žiūrovais atsisveikinu iki kitų laidų. Smagaus plaukėjimo ir gero laiko ant vandens. Iki. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Galingas pasiūlymas dar didesniems laimikiams. Deeper Chirp plus 2 sonaras plus dovanos. Kiekis ribotas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel.